Ir visiems labukas, su jumis Dimantė Dai ir šiandien mes piešime kačiuką. Kaip jūs žinote, dėl mano piešinė, tiksliau mūsų, reikia va šitų visų daiktų. Jo, jeigu žiūrėjote mano video praeitą, už praeitą, kaip piešiau, tai ir žinot. Taigi, galim pradėti. Dabar, kadangi mes piešim mažiuką kačiuką, mums reikia pirmą dalį nupiešti galvą. Taigi, va dabar, kad nupiešti galvą, mes nupiešim va šitokį. Va tada, va taip padarom. Taip padarom. Ir va šitaip. Nepykit, kad taip kreivai man sunku per kamerą žiūrint piešti, nes aš rankoje laikau. Gerai, galvytė nupiešta, dabar reik nupiešti kojytės. Va šitaip vieną ir va šitaip antrą. Štai, letenėlės va taip gavos. Dabar, kadangi ir pas mums priekinis letinėlis, mes turim nupiešti ir galinis. Va šitai vieną, va šitai antrą, ir va čia nes ir koičiu, mes turim nupiešti va čia, čia pilks kačiuką. Taigi, dabar va taip nupiešim uodegytę. Ne, jūs nesistebėkit čia nes, kad va taip jis atrodo. Čia mano būtų piešimo kačiuką, jis kaip ant virvutės sėdėtų. Jo. Tai jo, dabar visas kačiukas pas mums yra, tik reik akių, nosytės ir burnytės. Štai taip. Taigi dabar piešim jam veidą, nes juk sakiau, kad reikia. Taigi, čia nais, nupiešim vieną akytę apvalę, antrą akytę apvalę. Nupiešim burnytę, tą nusytę ir burnytę. Štai taip. O dabar ausyčių vidų. Mes jį nuspalvinsim gražiai rūžavai. Va štai taip jis atrodo. Kada... Nu jo, o dabar mes jį nuspalvinsim. O tai aš padarysiu jau už kadro. Štai, va toks kačiukas pas mane ir gavos. Gerai, jokauja, čia piniginė. O mano kačiukas šitoks. Štai taip aš jam padariau akis ir visą jį apvedžiau į dėdų parkelio. Jūs jam galit nupiešti dekoracijas, arba jis, kad lovyti savo kačių, ar taip toliau. Nu, svarbiausia, kad ir kačiaus. Nu, taigi, laikinkit, pasirašinėkit, prenumeruotikit ir visiems ate!